gyvenu sveikai. Sveiki žinių radijo klausytojai, eteryje laida Gyvenu sveikai, prie mikrofono Aušra Jurgauskaitė. Šiandien kalbėsime apie jaunimo sveikatą. Tema labai plati, bet pirmą papasakosiu, kodėl nusprendžiau apie ją kalbėti. Ogi todėl, kad metų pradžioje būta pranešimo, jog valdžia nerimauja dėl šauktinių sveikatos, dėl prastos jaunuolių sveikatos auga privalomai kviečiamų į tarnybą jaunuolių skaičius. Laidoje mes nekalbėsime konkrečiai, kokius sveikatos reikalavimus turi atitikti šaukiami jaunuoliai, tačiau kalbėsime apie bendrą jaunuolių, vaikinų ir merginų sveikatos būklę, nes faktas, kuris pateikiamas, kad vis daugiau žmonių netitinka keliamų sveikatos reikalavimų, nėra džiuginantis. Taigi apie tai, kokiagi situacija su mūsų jaunimu, jų dėmesio judėjimui, mitybai, kitiems dalykams, mums padės išsiaiškinti viešnės iš Vilniaus miesto savivaldybės visuomenės sveikatos biuro. Tai direktorė Guoda Ropaitė Beigė, sveiki. Labą dieną. Ir visuomenės sveikatos stiprinimo specialistė, kineziterapeutė Milda Navaslauskaitė. Sveiki. Sveiki. Tai pirmiausia, norėtųsi pradėti nuo to klausimo, ar tikrai yra taip, kad jaunimo sveikata prastėja, jeigu jau išeina tokie pranešimai, kad vis daugiau žmonių reikia kviesti privalomai, o ne savanoriškai? Tai mūsų duomenimis šiuo metu yra pateikiami 2017 metų dar kol kas duomenis, nes 18 metų duomenis dar nėra iki galo apdoroti. Tai pagal statistiką iš tiesų kritiškai pokyčio blogėjimo mes nematom. Situacija yra panaši jau keletą metų, tendencijos yra tos pačios. Ir iš tiesų daugiausiai vaikai ir jauni žmonės serga lėtinėmis arba kitokiomis kvepavimo takų ligomis. Daugiausiai sudaro ūminiai kvepavimo takų susirgymai. Antroje vietoje mes matom akių ir akių organų ligų sutrikimus. Daugiausiai, didžiausia statistika yra toliaregystės. Ir toliau jau vėliau matom statistiką virškinimo sistemų ligos, dantų ligos. Laikysenos sutrikimai tik tai ketvirtoj vietoj ir toliau jau traumos, įvairūs kiti simptomai. Tai iš tiesų kritinio pokyčio, tokios tendencijos blogėjimo mes nematom, kad būtų labai, labai ženklus pokytis. Na tai, bet na, kažkaip vis tiek gazdinančiai tai atrodo, bet vis tik kažkokios priežastys to vis tiek yra, kodėl po truputį tada silpnėja ta sveikata. Tai iš tiesų apie sveikatą mes, jeigu kalbam, turėtumėm labai bendrai kalbėti, nes kas yra sveikata? Tai nėra tik tai ligų nebuvimas, tai yra apskritai gera savijauta, gera emocinė, psichologinė būsena, gera socialinė būsena. Tai sveikata, ją galima iš įvairių aspektų aptarti. Tas blogėjimas be abejo galbūt yra susijęs ir su mūsų gyvenimo tempu. Dėl to, kad ne tik suaugę žmonės išgyvena stresą, taip pat ir vaikai, mitybos, poilsio režimas, taip pat vaikai lygiai taip pat išgyvena įvairius gyvensenai žalingus, sveikatai žalingus poveikius. Taip ir labai įstrigo tai, kad jūs irgi dabar minite stresą, kad minimos tame pranešime buvo ir nervų lygos, na, tokiame jauname amžiuje, tai ką tai sako apie tą mūsų visuomenę, iš kur tai kyla? Greičiausiai nervų lygos čia mes kalbame bendrai apie psichikos sveikatą, ne visiškai nervų lygas mediciniškai, taip. Tai aš ir pakomentuosiu iš šios perspektyvos. Iš tiesų, su psichikos sveikata Lietuva, mes žinom, kad susiduriam problemų ir su savižudybių aukštomis tendencijomis statistikoje. Ir taip pat iš tiesų jauni žmonės susiduria su įvairiais išbandymais ir mokykloje, ir galbūt jeigu apie visai mažus vaikus kalbame, ir šeimoje. Pokytis, kur mes galėtumėm jį žvelgti, tai be abejo yra šiuolaikinės technologijos, bendravimas keičiasi, vaikai anksčiau daug laiko praleisdavo gyvai bendraudami tiek su tėvais, tiek su bendraamžiais. Šiuo metu jų aplinka socialinė kinta, technologijos užima labai didelę vietą jų gyvenime ir dėl to trūksta vėlgi ir poilsio, ir socialinio gyvenimo, kaip ir kalbėjom, nesveikata yra ir socialinis aspektas taip pat. Ir tada mes turim tą vat, tokią terpę labai palankę vystytis tokiems sveikatos sutrikimams, kaip emocinė sveikata, ne iki galo mes ir rūpinamės, galbūt ir tai, tėvai galbūt ne visada žino, kaip kalbėtų su vaikais apie emocinius sutrikimus, dėl to, kad fizinė sveikata, ligas mes galim pamatyti plika akimi,
kai vaikui, tarkim, yra skauda, liga, temperatūrą pamatuoti šiuo atveju yra šiek tiek sudėtingiau. Mes turim išvelgti labai subtilius dalykus ir statistikos čia ne visada mes galėsim pateikti. Dėl to, kad daugybė žmonių užsisklendė, nepasakys, kad susiduria su sunkumais, ypatingai jauni žmonės. Tai yra kartais stigmatizuojama, jau ką jau kalbėti vaikų amžiuje, dėl to, kad net ir suaugę bijo apie tai kalbėti. Tai šiuo atveju mums tiesiog reikėtų stengtis daugiau, turbūt, ką galėtumėm kiekvienas padaryti, tai pastebėti šalia esantį, tiek jaunesnį, tiek savo bendraamžį. Ir jeigu matom, kad jo savijauta, jo elgesys mums kelia nerimą, nebijoti paimti ir paklausti ir padėti, galbūt tau reikia kokios pagalbos ir nukreipti pas specialistą, apkabinti ir pasirūpinti. Kita vertus, atrodo, kad apie tokius dalykus jau šiandien rašoma ir kalbama žymiai daugiau, tai atrodo, kaip ir turėtų gerėti ta situacija, bet kažkodėl rezultatas yra kaip ir atvirkštinis. Mūsų Lietuvos statistika yra labai panašiai į Europos statistiką, visam pasaulyje netgi yra tos pačios tendencijos, mokslininkai iki galo negali įvardinti, kas vyksta su mūsų žmonėmis pasaulyje, kad tokios problemos tik tai jų daugėja ir nereikia tikėtis, kad tos priemonės bus efektyvės, kurias mes dabar ir su Vilniaus miesto savivaldybės visuomenės sveikatos biuru organizuojam. Tai nėra trumpalaikis poveikis. Reikia daug metų, kad mes pamatytumėm pokytį savo darbo visus ir tikimės, kad mūsų darbas nenueis per niek ir mes tą poveikį pamatysim. Man tai buvo tai įdomi mintis, kad prastos jaunimo sveikatos priežasčių pareigūnai ragino ieškoti mokyklose. Ar tikrai ten reikia ieškoti, kur yra tos problemos mūsų švietime? Aš manau, kad ieškant prastos sveikatos priežasčių reikėtų ieškoti ne tik mokyklose, bet ir šeimose. Tikrai švietimo apie sveikatą yra pakankamai daug, bet jaunas žmogus dažniausiai mokosi ne iš to, ką girdi, bet iš to, ką mato šalia savęs. Todėl artimųjų tėvų tas pavyzdys yra labai svarbus. Ir jeigu tu visą dieną skaitai paskaitą mokykloje apie alkoholį, apie jo keliamą žalą ir mokinys jaunas žmogus grįžta į namus, kur mato ir randa geriančius tėvus, tai tikrai nepaskatins jo nevartoti to alkoholio. Aišku, būna ir priešingai, bet dažniausiai vaikai tikrai atkartoja tai, ką mato savo toj artimiausioj aplinkoj. Todėl šiuo atveju tikrai atsakomybė turėtų ne tik mokyklai tekti, bet ir pačiai šeimai, patiems tėveliams. O kaip yra, na, dėl jau skaitmeninių technologijų, vis tik jeigu tai yra tėvai, mokykla kažkiek vis tiek, bet yra ir tas trečias pasaulis, tas ne visai realus, tai kai žmogus įneria į kompiuterį, į telefoną, na, tai pastebima, kad vyksta vis dažniau, tai kokia situacija čia, kaip tai veikia žmogus. Tai iš esmės, tai šiuolaikinis jaunimas ir skaitmeninės technologijos bei socialiniai tinklai yra neatsiejami dalykai, nes tai yra tiek laiko leidimo, tiek laisvalaikio, tiek bendravimo priemonė, bet kurio, be kurios nei šiuolaikinis pasaulis, nei šiuolaikinė darbo rinka yra neįsivaizduojami. Ir problemos prasideda tada, kada tos skaitmeninės technologijos ir socialiniai tinklai užima bene didžiausia tą vietą žmogaus gyvenimą ir vietoj to, kad jis renkasi gyvą bendravimą, jis renkasi sėdėjimą prie kompiuterio ekrano. Ir iš esmės tas didžiulis ir ilgas sėdėjimas prie ekrano tikrai ir nėra naudingas sveikatai, nes vystos įvairios nervų lygos, silpnėja raumenis, tikrai tai yra matoma ta žala psichikos sveikatai, bendravimo įgūdžių pradeda trūkti tokiam žmogui ir buvo 2017-18 metais atliktas Lietuvoje mokslinis tyrimas, tai šiuolaikinės informacinės technologijos ir mažų vaikų sveikata, ir tie rezultatai Lietuvos atkartoja visiškai užsienio pastebėtus rezultatus, kad būtent mažų vaikų sėdėjimas prie ekrano, jisai tikrai kenkia fiziniai ir psichiniai sveikatai. Atsiranda tos trumpesnė miego trukmė, dažnesni kažkokie somatiniai sutrikimai, nesveiko maisto vartojimas padidėja ir žinoma, didesnės elgesio ir emocijų problemos pasireiškia tokiu atveju. Na ir turbūt ir judėjimo problemos, kaip yra su mūsų fiziniu aktyvumu, ar aktyvus vaikai ar eina į būrelius?
Tai kalbant apie fizinį aktyvumą, tai Pasaulio sveikatos organizacija rekomenduoja 60 minučių fizinio aktyvumo kasdien visiems mokyklinio amžiaus vaikams. Tai akivaizdu, jog vien tik kūno kultūros pamokų mokykloje neužtenka. Tėveliai tikrai turi pasirūpinti šokių, sporto būreliais, taip pat stengtis aktyviai leisti laisvalaikį su vaikais. Nes fizinis aktyvumas augančiam vaikui, tai tikrai, jeigu tu būsi nepakankamai aktyvus, tai gali atliepti tavo laikysenai, vystytis plokščiapėdystę. Taip pat nervų sistemai tai yra labai svarbu, nes pakankamas fizinis aktyvumas stiprina ir emocinę tą būseną. Tai kūno kultūros pamokų, kurios vyksta mokykloje 2-3 kartus per savaitę, tikrai neužtikrina to reikiamo fizinio vystymosi vaiko. Žinoma, ir tos pačios, grįžtant prie tų pačių šiuolaikinių technologijų, galbūt dar reikėtų paminėti, kad tas sėdėjimas prie ekranų kai kuriais atvejais tai nėra toks blogas, kaip pavyzdžiui, akivaizdus pavyzdys programėlė Pokemon Go, tai jinai išjudino ir sulaukė didžiulio populiarumo ir išjudino milžinišką kiekį pasaulio gyventojų ir privertė jos atsikelti nuo sofų. Ir jeigu mes jaunimui siūlome įdomias, interaktyves, patrauklias veiklas, tai tikrai tą jaunimą galime priversti, judėti ir jiems yra tikrai įdomu ir jie tikrai tą daro. Todėl ir mes Vilniaus visuomenės sveikatos biuras stengiamės pasiūlyti ir rodyti tą pavyzdį ir organizuojam didžiulius 2 europinius projektus, kartu ragindami ne tik vaikus įsitraukti šitą projektą, bet ir jų tėvelius, netgi senelius, nes tai yra ir vyresnio amžiaus žmonėms pritaikytas projektas. Bet žinoma, tas fizinis aktyvumas tai yra tikrai bet kuriame amžiaus tarpsnyje labai svarbus dalykas. Na taip, bet patys vaikai nesugalvos, kad man reikia daugiau pajudėti, todėl susirasiu tokią programėlę, kur čia mane paskatins judėti, kaip Pokemon Go, jinai tiesiog savaime įdomi ir čia gausi toks fenomenas. Bet kas turėtų tiesiog sukontroliuoti tą vaiko arba sėdėjimą tokį prie telefono arba kompiuterio, arba, nežinau, čia tėvų yra jau reikalas, kad jie pasakytų, kiek laiko tu turi būti prie telefono ir prie kompiuterio, ar kas? Aš manau, kad mes vis tiek grįžtam prie šeimos, kaip ir kalbėjom apie mokyklas įtaką. Tai greičiausiai remiantis užsienio šalių patirtimi, tai telefonai po truputėlį yra išgyvendinami iš mokymosi proceso, klasėje yra surenkami, padedami, tai čia galbūt mokykloje neturi tokio formavimo, ką daryti, kai tu gali pasiimti telefoną, bet gali ir nepasiimti, kai yra laisvas pasirinkimas, nes mokykloje turbūt viskas tokio taisyklėmis paremta, griežtomis taisyklėmis. Va šeimoje jau atsiranda tas vertybinis įskiepimas, kas gali būti tavo alternatyvos. Ir jeigu vaikas matys, kad tėvai patys kartu yra pasiruošę eiti į lauką, eiti ant kalnų su rogutėmis arba eiti į mišką pasivaikščioti, tai vaikas žinos, kokia yra alternatyva. Nes kai mes tiesiog sakom vaikui, nesėdėk prie telefono, bet nepasakom, ką kito jisai gali daryti, tada automatiškai jisai dažniausiai pristinga tos fantazijos, ypatingai šiuolaikiniai vaikai, kai jie nėra to turėję. Labai paprastas pavyzdys yra, kad dauguma mūsų kartos ir net vyresnių žmonių sako, mano laikais tai visai kitaip augom, ar ne? Ir mano laikais, tai mes žaisdavom kieme, turėdavom visi dviračius, rogutes, riedučius, o dabar šiuolaikiniai vaikai daugiau nieko nedaro, tik tai sėdi prie kompiuterių, televizorių ir panašiai. Ir tada pažiūrim, ką jie daro, suaugę būdami, jie daro lygiai tą patį. Labai lengva pasakyti vaikui, va dabar tu eiki lauką, o ką jam ten veikti? Jisai nebežino, ką veikti. Reikia eiti kartu, reikia parodyti tą pavyzdį. Ir dar vienas labai paprastas pavyzdys, vaikai visada mus kopijuoja. Na, mes esam suaugę žmonės, mes esam autoritetai, tėvai visų pirmiausia yra autoritetai, mokytojai taip pat yra autoritetai, neformalus švietimas taip pat, įvairūs būreliai, organizacijos, laisvalaikio praleidimo būdai taip pat yra vadovai autoritetai. Ir kai mes, na, užsiimame su vaiku, jam parodome pavyzdį, tai vaikas nori būti toks kaip ir mes, ne, tie, kurie esam pavyzdžiai. Anksčiau, pasižiūrėkim, 50 metų, 30 metų atgal, vaikai puikiai žinojo ir galėjo pasakyti, ką jų tėvai dirba. Galbūt tėtis yra suvirintojas, mama kepėja, virėja, darželio auklėtoja, mokytojas, galbūt dėstytojas. Ir vaikai mėgdžioja savo tėvus, ar ne? Dabar, jeigu mes paklaustumėm vaikų, ką dirba jų tėvai,
jie visi atsakytų, kad tėvai dirba prie kompiuterio. Nesvarbu, ar jie yra inžinieriai, ar jie yra gydytojai, ar jie yra galų gale net kai kurie sveikatos specialistai. Jie visi didžią laiko dalį praleidžia prie kompiuterio. Vaikas nesupranta, ką mes prie to kompiuterio veikiam. Kad mes pildom ataskaitas, lentelę, sudarinėjom programas. Jisai to nesupranta. Jis mato patį veiksmą. Kai žmogus suaugęs sėdi prie kompiuterio ir norėdamas mus kopijuoti, vaikas lygiai taip pat atsisėda prie kompiuterio ir žaidžia, nes daugiau nieko negali tenai rasti. Patraukliausias variantas yra pažaisti kažkokius žaidimus. Ir tai įtraukia. Ir vaikas nemato tame nieko blogo. Ir nematys. Mes turim būti tie, kurie išvelgiam šitą tendenciją ir padedam jam atrasti kitas alternatyvas laisvalaikį. O kaip yra su mityba? Ar mes irgi turime būti pavyzdys vaikams iš to, ką mes valgome? Tai be abejo, mityba prasideda šeimoje, nes pusryčius prieš eidamas į mokyklą, vaikas, jeigu pavalgo, kartais ir nepavalgo, tai vyksta namuose. Iš tiesų tendencijos man pačiai teko dirbti ugdymo įstaigoje, tai vaikai retai valgo pusryčius. Iš tiesų, iš savo patirties galiu pasakyti, kad vaikai retai valgo pusryčius, o jeigu valgo, tai dažnai būna menkavertis maistas, daug cukrus turintis maistas, pavyzdžiui, sausi pusryčiai, bandelės, saldų sureliai ir panašiai. Tai tikrai galima sakyti, kad tėvų požiūrės bent jau į pusryčius dažnai būna atsainus, nes jie patys ne visada valgo pusryčius. Ir natūralu, skubėjimas, irgi stresą patiriam ryte, reikia suspėti į darbą, reikia dar suspėti, jeigu mažesnis vaikas nuvežti į darželį mokyklą, jeigu ne, tėvai išbėga pirmi, galbūt vaikai lieka vieni namuose išsiruošti gimnazistai, jie irgi dažniausiai renkasi paprastesnį alternatyvą, kokią nors arba iš vis nevalgyti. Tai iš tiesų, čia reikėtų kalbėti labai stipriai su tėvais, nes jie yra atsakingi už tai, kokie maisto produktai patenka į šaldytuvą, patenka ant stalo mokiniui. Ir nors mes kontroliuojam, sakykime, ir galim dalinti patarimus ir rekomendacijas ugdymo įstaigoms dėl meniu, tačiau mes negalim sukontroliuoti vaiko mitybos įpročių. Ir jeigu jisai namuose gaus menkavertį maistą, daug cukraus turinti maistą, daug įvairių vaisvandenių taip pat, kurie yra saldus, tiesiog išsivysto priklausomybė cukrui, saldžiam maistui, įvairiems skonio stiprikliams vaikui pasidaro nebeskanu valgyti natūralius produktus. Ir tada mes jau atvedę į mokyklą tokį vaiką, bandydami jiems sumaitinti tą troškinį sveiką, ar ne, mes sulaukiam tokios priešiškos reakcijos. Atrodo, netgi internete kažkokios patyčios vyksta iš to maisto, taip, kurį ten vaikai gauna. Nors iš tiesų yra labai gerų daug atsiliepimų ir kiek mums tenka bendrauti ir su mokyklų bendruomenėm, tai labai priklauso ir nuo to, kaip mokykla pati įsitraukia visą šitą procesą, nes iš tiesų galima maistą paruošti skaniai, net ir iš tų elementarių, sveikų, paprastų produktų. Nereiškia, kad jeigu maistas yra sveikas, kad jisai būtinai turi būti neskanus. Gerai, o kaip yra dėl žalingų įpročių? Kokia čia situacija? Alkoholio, rūkimo? Ar mažėja jau tokių dalykų mokyklose ir tarp vaikų ir jaunuolių, ar vis tik tendencijos yra liūdinančios? Tai aš norėčiau pasiremti narkotikų, tabako ir alkoholio kontrolės departamento išleistų metinių pranešimų. Būtent 18 metais jau jis yra pats naujausias pateiktas. Jis nurodo, kad psichoaktyvių medžiagų vartojimo paplitimas Lietuvoje per pastaruosius 12 metų, iš esmės, atsiprašau, 12 mėnesių, iš esmės nepakito. Ir narkotikus vartojo bent kartą maždaug 19% visų jaunų asmenų, pradedant 15 metų amžiumi, čia nėra vaikų, jaunuolių. Ir tendencijos iš tikrųjų išlieka tokios pačios, kaip ir buvo, kalbant apie narkotinės medžiagas, tačiau galim pasidžiaugti, kad mūsų alkoholio vartojimas jau keletą metų mažėja. Tai šita tendencija iš tikrųjų yra linkusi gerėti, mažėja suvartojamo alkoholio kiekis, tačiau, nors žmonės šiek tiek mažiau rūko, tačiau populiarėja elektroninės cigaretės ir įvairūs alternatyvos dabar šiuo metu. Tai čia mes, kaip visuomenės sveikatos biuras, matom šiek tiek grėsmių, nes visos tos sveikesnės alternatyvos rūkimui, kurios dabar yra pateikiamos kaip sveikesnės, iš tiesų mes statistikos tyrimų dar neturime. Tai mes galim tik tai spėti, kad jos gamintojai teigia, kad jos galbūt yra sveikesnės, bet įvertinti jų tikrą riziką, žalą organizmui mes galėsim tik tada, kai praeis 10 metų, 15 metų ir mes galėsim įvairiais pjūviais išanalizuoti, kokią įtaką sveikatoj gali
daryti šitos priemonės. Tai neraginčiau keisti savo, pavyzdžiui, rūkymo įpročių kitą, neva tai sveikesnė alternatyva, o iš viso atsisakyti rūkyti be abejo. O gera dar žinia yra ta, kad vis dar Lietuva iš tiesų, kalbant apie narkotines medžiagas, stipriai atsilieka nuo Europos vidurkio ir Lietuvoje narkotinių medžiagų iš tiesų yra gerokai mažiau naudojama negu kitose šalyse. Na ir pabaigai, vis tik dauguma dalykų, ką mes prieš tai kalbėjome, skambėjo taip, kad pagrindinis receptas, kad vaikai būtų sveikesni, yra tėvų pavyzdys jiems. Tai kokiu jūs galėtumėte pasidalinti, nežinau, patarimu, ką daryti, kad mūsų vaikai būtų sveikesni? Tai tikrai reikėtų maitintis visavertiškai. Tai yra tikrai labai svarbu. Stengtis būti fiziškai aktyviems, laikytis tinkamo poilsio, darbo ir mokymosi režimo, taip pat nepradėti vartoti arba atsisakyti alkoholio, rūkymo, psichoaktyvių medžiagų, protingai naudoti skaitmeninėmis technologijomis ir suprasti, kad tie socialiniai tinklai tikrai negali pakeisti natūralaus to bendravimo. Taip pat atsižvelgti į esamos oro sąlygas ir naudoti turimą namie inventorių, kaip pavyzdžiui, žiemą įsitraukti slides, pačiūžas, vasarą, riedučius, dviratį. Neturime to inventoriaus. Puiki galimybė yra tiesiog bandyti išeiti, pasivaikščioti, pabėgioti. Tad tikrai yra tų receptų, kuriuos galima tikrai pritaikyti ir būti žymiai sveikesniems. Tikriausiai reikia tiesiog noro ir kažkokios motivacijos tam. Taip, tai ačiū Jums labai, kad atvykote į mūsų studiją. Aš klausytojams primenu, kad pas mus buvo viešnės iš Vilniaus miesto savivaldybės visuomenės sveikatos biuro, tai direktorė Guoda Ropaitė Beigė. Ačiū Jums ir visuomenės sveikatos stiprinimo specialistė, kineziterapeutė Milda Navaslauskaitė. Ačiū Jums. Ačiū, kad pakvietėt. Ačiū ir mūsų klausytojams, kurie skiria dėmesį šias 20 kelias minutes mums. Ir su Jumis buvo laida Gyvenu sveikai. Prie mikrofono dirbo aš Aušra Jurgauskaitė. Linkiu Jums gražaus savaitgalio su žinių radiju. Likit sveiki. Gyvenu sveikai.